Lietuvos Respublikos ėme buvo pristatytas ateinančiųjų 2014 metų valstybės biudžeto projektas. Palyginti su šiais metais, kitų metų valstybės biudžetas turėtų būti 800 milijonų litų didesnis. Turime pasidžiaugti, kad jis auga 3 procentiniais punktais ir sudarys kartu su Europinė parama. Para, para kurį siekia beveik pusaštunto milijardo litų, bendroji visa nacionalinio biudžeto suma sieks 30 milijardų litų. Esminis momentas šio biudžeto, kad tai yra socio, e, savivaldybių biudžetas, tai yra regioninis biudžetas ir e, savivaldybinius todėl, kad e, auga. Beveik 5 procentais. Taip pat didėja ir savivaldybių funkcija, todėl kad šalpos pensijos, jų skirimas, skirimo racionalumas, visa šita atsakomybė yra perduodama taip pat savivaldybėm. Vienas pagrindinių Lietuvos ekonominių tikslų ateinančiais metais - įsivesti eurą. Prie eurą jau turinčios Estijos nuo 2014 prisijungia ir kaiminė Latvija. Į šitą biudžetą visi deda didelių vilčių. Mes kaip politikai taip pat e, tikimės, kad augant ekonomikai ir išlaikant e, stabilias augimo, augimo prognozes, e, vykdant įsipareigojimus esminius, taip pat užtikrinant valstybės finansinį stabilumą, bus sudaryto sąlygos ir e, Lietuvos įsijungium į euro zoną turintuomenyje kad jau nuo ateinančių 14 metų mūsų kaiminė Latvija taip pat priklausys eurozonai. Mes planuojam tik tai apie 15 metus. Seimui pateiktame kitų metų biudžeto projekte numatoma daugiau lėšų skirti švietimui, socialinėms veikmėms, Teisės saugos institucijoms, Žemės ūtijui. Žymiai geres finansavimas švietimui, nes valstybė 66 milijonus palieka švietimo reikmėms. Taip pat yra stengiamasi pagerinti finansavimą tiesiai tvarkos institucijom, todėl kad valstybės įsipareigojimai, įskolinimai buvo dideli ir asignavimai didėja 117 milijonų litų, 37 milijonai skiriami yra vien tik tai policijai. Taip pat ypatybė yra šio biudžeto, kad pirmą kartą tiesiai iš valstybės nacionalinio biudžeto yra skiriami 25 milijonai milijonai litų gyvulinkistės programai. Na ir žinoma, aš suprantu, kaip yra susijaudinę visi kultūros sferos darbuotojai, muziejininkai, bibliotekininkai. Yra bandoma ieškoti lėšų, galbūt mažinti kai kurias valstybės investicijų programas, karpyti, bet kaip minėjau, visgi premjeras apeliuoja į savivaldybės, kad jos turėdamos šį metą ateinančiais metais daugiau lėšų, naudotų jas racionaliai taupiai ir dalį tų lėšų galėtų skirti mažai gaunančių biudžetininkų algom didinti.